Jeigu kada nors kelias prie Alytaus Piliakalnio vedė pėsčiomis, tu tikrai ėjai čia Piliakalnio gatve. Tik ar pagalvojai, koks kadais gyvenimas čia virė? Taigi trumpam nusikelkime ten, kur ir veda šį gatvę. Alytaus Piliakalnis tai šimtmečius menas miesto įkūrimo liudininkas, istorijos ir kultūros paminklas, kurio papėdė šiandien puošia skulptūrų ekspozicija Alytaus Piliakalnio protėviai. Piliakalnis pipintas nesuskaičiuojama gausybė legendų. Viena iš jų byloja net ir apie meilę, nulėmėse miestos vardo atsiradimą. Aš kalbu apie Mirgrausėlę ir Alytį, bet tu jį jau tikriausiai žinai. Piliakalnio gatvė veda ir prie aukščiausio Lietuvoje Baltosios rožės pėsčiųjų ir dviračių tilto, pastatyto ant išlikusių senojo geležinkelio tiltų taurų. Tačiau sugrįžkime į gatvę, kuri mena istoriją ženklinta ne tik meilę, bet ir karu. Šiuose vietuose, kur šiandieną stūkso garažų masyvai pažymėti 4 ir 8 numeriais, kadais rusų laikais buvo net 23 pastatai – nuo ligoninės, skalbyklos, varuinios, daržovių saugyklos, iki pirties, cerkvės bei kepyklos. Iki pirmojo pasaulinio karo visus pastatus eksploatavo carinės Rusijos kariniai daliniai, kurie buvo keičiami rotacijos principu. Kai kurių pulkų kareiviai netgi leisdavo savo laikraščius. Viename laikraštyje 1906 metais aprašytas kareivių protesto atvejis. Kareiviams tiekiamas maistas buvo labai prastos kokybės, su kirmėlėmis. Neapsikentę kareiviai pagrasino netvykti į pratybas, jeigu nebus pagerinta maisto kokybė. Paskutinius kelis metus kareivinėse stovėjo pontonininkų batalionas. Jo kariai atlikdavo inžinierinius darbus, netgi padėjo statyti miesto tiltą. 1915-18 metais kareivinėse buvo dislokuoti Vokietijos kareiviai. Toliau veikė ligoninė. Lietuvos vyriausybė 1918 metų lapkričio 23 dieną išleido įsakymą dėl kariuomenės sukūrimo. Šiuo įsakymu įkurtas pirmasis pėstininkų pulkas Alytuje. Pulko vadu paskirtas Galvydas Bikauskas. Tuo metu pulke buvo 37 karininkai, 2 karo valdininkai, 91 kareivis, ginkluotė sudarė 240 šautuvų ir 4000 šovinių. Pulkas įsikūrė pontono kareivinėse. Kaip prisimena karininkai, atvykusi kareivinės vaizdas buvo niūrus. Stiklai išdaužyti, nėra durų. Praktiškai pirmąją naktį teko miegoti ant grindų. Sąlygos buvo sunkios, trūko lėšų, amunicijos, aprangos. Vokiečių kariai trukdė palaikyti tvarką mieste. Sekmadienį per mišes Šventojo Liudviko bažnyčios klebonas paskelbė, kad pontono kareivinėse apsistojo lietuvių kariai. Jiems reikia pagalbos. Jau kitą dieną į kareivines patraukė gyventojai su vežimais. Jie padėjo apsirūpinti lietuvių kariams. Po nepriklausomybės kovų kareivinių rajonas buvo perduotas krašto apsaugos ir vidaus reikalų ministerijoms. Dalį pastatų perėmė Dzūkų miškų urėdija. Keli pastatai atiteko Alytaus apskrities ligoniniai, dar keletas Lietuvos šaulių sąjungos Alytaus rinktiniai. Iš senųjų kareivinių pastatų šiandien dar galima pamatyti Piliakalnio gatvės 10 ir 16 C namus. Tai mūrinis senosios kalvės pastatas. Sakoma, kad tarpukariu, kuomet veikė ligoninė, jis atlikdavo ir lavoninės funkciją. Piliakalnio gatvės garažai pastatyti apie 1980 metus. Tačiau labai įdomus faktai apie kaimynus. Priešais garažus esantis namas, pats pirmasis Piliakalnio gatvėje, mena gražią lietuvaitės Apolonijos ir prancūzų Normandijos Nemuno pulko lakūno Roger Sauvage meilės istorija. Kas galėjo pagalvoti? Nors sovietmečiu apie šią istoriją buvo nutylima, sovietų saugumas netgi visais įmanomais būdais trukdė gauti žinias vienam apie kitą. Prancūzijoje paskleista žinutė, kad Apolonijos dukrelė žuvo. Sovietinėje spaudoje taip pat buvo paskelbta apie Roger Sauvage žuvimą. Lietuvos kino studija netgi sukūrė kino filmą Markizas ir Piemenaitė, kurios pagrindu tapo ši meilės istorija. Regis, meilės istorijų mūsų mieste netrūksta. Net ir ženklas Alytus myliu, kurį sukūrė čia, pirmajame Alytuje gyvenę broliai Gataveckai, užkodavo žinutę, kurią galite perskaityti, o gal net pratesti. Ir jūs.